kaip ir buvo laukta, varžybos buvo atkaklios, įtemptos ir sunkios. Ir mes žinojom, nesvarbu, kad ar mes pabėgsime į priekį rezultate, vis tiek vokiečiai vysis į tą komandą su charakteriu. Jie nusiteikinėja ir, kaip matėte, kovoja iki galo. Pirmiausia, kas pavyko, aš manau, pavyko sustabdyti jų lyderį Dirką Nowitzki. Ir tai yra visos komandos nuopelnas, bet daugiausia turbūt prisidėjo, kas įdengė. Tai Darius Sungaila pradžioj iš visų žakino jį, o vėliau ir Paulius Jankūnas ir visi kiti, kas prisidėjo. Pradžioj ir su Kamanu buvo irgi neblogai mums sekėsi tvarkytis. Kažkiek gal patys padrikiau ir taip, kaip pasakyti, per daug atsiplėšinę neišėjo. Po to kažkurio tai momentu vis dėlto sunkiau mums sekėsi tvarkyti su Kamanu, kuris buvo po pirmų dviejų kelinukų buvo rezultatyviausias Vokietijos komandai. Aišku, buvo labai svarbu pradėti gerai trečią kėlinį, nepaleisti, nes ruošiamės visokiam netikėtumams ir galvojam, kad ir zoninę gynybą pamatysime ir taip toliau ruošiamės tam, bet iš tikrųjų tik tai vieną ataką, kiek aš atsimenu. Buvo momentas, kada mes iš tikrųjų visada kontroliavome tą žaidimą ir dėka, manyčiau, neblogos gynybos, vietomis gal klysdavom, kiek tai buvo įmanoma, vis tiek manau, kad gynyba buvo nebloga. Ir tų perimtų kamuolių dėka pabėgavom tas į priekį, visą laiką žaidimas kontroliavom, bet vienu metu vokiečiai priartėjo ir net persvėrė vienu tašku. Tas buvo labai svarbus momentas, mes nepaleidom, nepuolėm į paniką ir sužaidėm organizuotai, pataikėm svarbius metimus, apsigynėm ir nusėmėm kamuolius. Manau, kad tie rodikliai, kad mes 12 kamuolių nusėmėm po varžovų krepšių, kad mes metėm daugiau baudų ir patys nedaug klydome. Aš manau, kad mažiausiai, jeigu aš neklystu, 11 klaidų tik padarėme. Be to, iš greito puolimo mes pelnėm 18 taškų, o varžovai 0. Tai mums davė papildomų tų taškų ir aš manau, tie faktoriai lėmė tai, kad mes šiandien laimėjome. Treneri, du etapai įveikti. Dabar trečias, kai jau nebegalėsime pralaimėti. Ką galima apibendrinti po šitų dviejų etapų? Aš manau, kad sunkiai, bet mes einame savo užsibrėžto tikslo linkme. Aš nežinau, gal kažkas tai tikėjosi, kad mes čia šluosime. Aš šito nesitikėjau, aš žinojau, kad bus labai sunku. Ir mes tiesiog einam žingsnis po žingsnio. Kaip ten sako, kasnis po kasnį, vienas ne, stengiamės taip ir toliau laikysimės tos taktikos. Na, manau, kad mes turėjom tikrai puikias rungtynės prieš serbus šitame etape. Manau, kad neblogas rungtynės prieš prancūzus, bet prancūzai žaidė tikrai gerai, mums šiek tiek trūko pataikymo, šiek tiek gal kažkur tai momentais tų dalykų. Gynyboje galbūt ir mes pralošėm gerai komandai. Ir šiandien aš manau, kad irgi žaidėme pakankamai gerai. Mūsų tikslas toliau stengtis ieškoti rezervų, resursų, kur mes galime pridėti ir tiesiog vėl koncentruotis ir kauptis sekančiom varžyboms, kai tik sužinosime sekantį varžovą, analizuoti ir stengti žengti vėl sekantį žingsnį. Mes netekom Marijono ir atrodo, kad netekom jau Kšištofo, jis nežaidžia. Nu, nereikia laidoti ir nereikia daryti tokių skubotų išvadų. Aš nesu antie geras treneris, kad aš galėčiau tokiose svarbiose rungtynėse 12 žmonių paleisti į rotaciją. Nu, atleiskit, aš nesu toks. Kitas dalykas, mes taip nusprendėm, kad geriau tvarkyti su Dirku, su ta užduotim būtų Darius Songaila ir Paulius Jankūnas. Toks buvo priimtas sprendimas. O tiek Kšištofas, tiek Tomas Delininkaitis, jie turi būti pasiruošę. Galbūt jų tokia rolė ir nieks nežino, mes žinome Kšištofo galimybės, jo taiklę ranką.
Ir aš tikiu, kad jie bus pasiruošę taip kaip ir Tomas ir padės komandai. Mums visai nesvarbu individualūs rodikliai, mums visai neįdomus tos statistikos. Statistikos įdomus tik tiek, kiek mes gaunam informaciją. Visa kita mums neįdomu niekas, kiek aš žaidžia laiko ir viskas. Mums tik tai svarbiausia yra komandinė pergalė. Treneri, kas buvo rūbinė po šių rungtynių? Kas dėjosi ir kokį žodį galbūt tarino? Buvo gera nuotaika, buvo emocijų gerų, trumpai, bet vyrai turbūt pavargė dėl įtampos, dėl fizinio krūvio, visi džiaugiasi. Mes tikrai įtemptai gyvenome, rytoj pasveikinau visus su gerom rungtynėm, su svarbia pergale ir patekimu toliau į sekantį etapą. Mes rytoj ilsimės, žaidėjai ilsisi, treneriai pusiau, antradienį renkamės ir pradedam vėl viską iš naujo.